Repas dar nemirė. Palinkėtų, žinokit, svarbiausia teisingai pasirinkti kelią. Gerai atšvęstų, bet gerai egzaminą pasiruošti. Topinis klipas, kur Albertas ruošiasi, yra pas man kompiuterį. Guli, Algirdas, niekai filmavau. Laiko nesustabdysi, 100 dienų yra galutinis pradėjimas, tai yra ko gero pagrindinis džiaugsmas ir tačiau vien džiaugsmas. Ne džiaugsmas, ne tikras gyvenimas ir išbandymas. Tai geriausių pačių pamokų, geriausio to vadinamo moksleiviško gyvenimo, gero pasirašymo egzaminams. Mokslo ant pečių nenešiosi, nes greit pamėsi. Va, ačiū. Mokslo aš atmesiu. Geriau. Ačiū, ir palakti šakokai. Ar kažkas, ar lūkas parangė. Gerai, išjunk.